labiau sportiškesnė, agresyvesnė, jaučiasi išskirtinis stilius. Čia yra sport režimas, eko režimas, mūsų pirmas sezonas, va tik išlaikėm teisės. Kokie pliusai minusai jaunimui, kaip pirmas auto. Mes tarnaujam daiktams, o reikia, kad daiktai tarnautų mums. Sveiki, automoto fanai. Šiandien mūsų partneris Autofortas Motors leido mums išbandyti naujovę, tai yra Hyundai i20. Nedidelis hatchbackas, bet atsinaujinas. Tai yra 2024 metų modelis. Pradėsime nuo to, kuomgi jisai skiriasi nuo praeitos kartos modelio. Pradedant nuo priekio. Ženkliukas anksčiau buvo grotelėse, dabar jisai migravo ant kapoto. Grotelio dizainas irgi pasikeitė, jis dabar fokusuojasi į priekį ir bendrai visam automobilio išvaizda tapo labiau sportiškesnė, agresyvesnė. Tai palyginus su praeitos kartom, šitas Hyundai'is toks labiau skirtas gal jaunimui, bet tokiam agresyviam jaunimui, kuris nori judėti į priekį. Kas man labai primena šitos formos, čia kaip ryklys. Vat pažiūrėkit iš šono, tokia pikta ryklio forma. Čia kaip ryklio pelekas, vat eina piktos akis. Ir bendrai, jeigu žiūrim į bamperį, mašina atrodo žemesnė. Nors jinai nėra labai žema, bet pats bamperio stilius ją padaro tokia sportiškesnė, žemesnė. Dėl spalvų gamos. Jūs turbūt atkreipėte dėmesį, kad čia yra baltos spalvos mašina, bet stogas yra visiškai juodos spalvos. Čia yra metallic black. Atrodo labai stilingai iš šono ir kai jūs važiuoja, tai jaučiasi išskirtinis stilius. Ratlankiai. Čia yra komfort komplektacija, ne pati aukščiausia. Ratlankiai yra Hyundai'aus, gan gražus, irgi parodo tą sportiškumą. Einam į galą. Pažiūrėsim, kasgi pasikeitė gale. Ką mes matome gale? Irgi yra pokyčių, palyginus su 2023 metų versija. Pažiūrėkit čia. Visų pirma, jokių ledinių paketų dabar nebėra, visi žibintai yra lediniai. Taip pat mes matom, kad čia yra juoda spalva, kaip ir stogas, o pats bamperis labai pasikeitė. Vat būtent akcentas čia eina į bamperį, nes irgi pajuodintas, čia yra aliuminio detalės, toks kaip dekoras. Na ir aišku, papildomi žibintai yra apačioj. Čia yra kaip stiliaus žibintai, pavadinsim jos taip. Tai kaip ir priekis, taip ir galas, jis tapo daug agresyvesnis, sportiškesnis. Bagažinė. Hyundai pasididžiavimas, nes viena iš didžiausių bagažinių klasėje, tai yra 352 litrai. Galima sutalpinti nemažai, kaip tokiai klasiai. Bagažinės apdaila čia yra minkšta, iš šono plasmasė. Tai gal praktiška. Irgi galima užkabinti gesintuvą arba kokią tašę. Mat ir šono. Galinė vaizdo kamera. Tikrai perves besiparkuojant. Turbūt labai reikalingas dalykas, ypač žmogui, kuris tik pradeda vairuoti. Šitą mašiną irgi labai tinka žmogui, kuris tik gavo teisės, jaunas žmogus gavo teisės, nori pavairuoti, kažką tai tokio ir nebrangaus, nes šito automobilio kaina prasideda nuo, galim pasakyti, nuo 16 000. Šiaip kainininkėje tai yra 15 990 eurų. Va, bet modeliai yra skirtingi, čia yra kaip komfort komplektacija, tai irgi galima ir basic komplektaciją pasirinkti, galima ir dar aukštesnę komplektaciją pasirinkti, bet kaip pirma mašina, aš manau, čia yra viena iš tokių priimtiniausių ir
geriausių pasirinkimų jaunimui arba žmogui, kuris tik pradėjo vairuoti. Ką aš pastebėjau dėl salono bendrai dėl šitos mašinos? Noriu pasakyti, kad būna taip, kad mes tarnaujam daiktams, o reikia, kad daiktai tarnautų mums. Tai va šita mašina, žiūrėkite, ateikit čia. Pavyzdžiui, durelės, plastikinės, valomos, turbūt 30 sekundžių ir durelės būtų išvalytos. Salonas irgi, plastikas, tai jaučiu jį pavalyti, nežinau čia, 10 sekundžių paėmė kokį servetėlį, pravalai, kažkur špurvinai pravalai, viskas, jis atrodys kaip naujas. Tai kaip ir sakiau, čia yra daiktas, kuris tarnaus jums, o ne jūs jam, kad ten į specialią plovyklą kokią vežti ir panašiai. Tai jaunas žmogus nuperka, su draugais kažkur išvarė, biški purvų yra, pratriniai, viskas kaip. Ir švari mašina, jokio cheminio nieko nereikia daryti. Pažiūrim dabar saloną. Na va, aš 1,85 m. Kaip aš atrodau mašinai? Ar jinai man per didelė, ar jinai man per maža. Šiaip jausmas gan geras, patogu, sėdynės paprastos, bet patogios. Vairas irgi, ergonomika nebloga, va, yra po kojais, pavargo koja, gali čia padėti. Ir važiuoju į priekį. Nu ir kaip ir minėjau, labai praktiška mašina. Biški dulkių yra, pratriniai, kaip nauja. Ką gerai padarė Hyundai šitoj komplektacijai ir šitam atnaujinimui, tai atsirado standartinis USB ir USB Type-C. Tai jūsų telefoną galėsit pakrauti labai greit. 12 V rezetė, čia pilnas valdymas, šildymas, klimato kontrolė, sėdinių šildymas, vairo šildymas yra šitoj komplektacijai. Pažiūrėsim, kaip atrodo prietaisų skydelės. Va čia ypač aš norėčiau atkreipti dėmesį, nes žiūrėkit. Čia yra Drive Mode apačioj, kur mes galim perjungti važiavimo režimus. Va, kaip keičiasi grafika. Čia yra Sport režimas, Eco režimas, Normal režimas. Dabar galinio vaizdo kamera kokybė. Matot? Visai neblogai. Įdomu, ar yra papildomų opcijų? Ne, čia yra. Bet kokybė visai nebloga, kai tokiai klasiai. Ekranas didelis, viskas matosi. Tai už tai ačiū Hyundai. Kaip pirmai mašinai, manau, be kameros iš vis mašinos aš nepirkčiau, nes kamera labai pagelbėja, kai mes parkuojamės mieste, kažkur norim ten į parduotuvę, važiuojam prisiparkuoti. Čia ir merginai, ir vaikinui gan svarbus dalykas. Tai va, einam dabar, pažiūrim, kaipgi gale, ar aš galėsiu tilpti ir normaliai atsisėst gale. Durelė apdailos kokybė. Irgi visur yra plastikas, praktiška, lengvai valoma. Vieta buteliukui, mineraliniam. Kiek aš čia turiu vietos. Galiu atsisėsti. Gale yra irgi USB jungtis. Tai galėsim pakrauti telefoną. Sėdinių kokybė. Šiaip yra medžiaginės sėdinės, minkštos, patogios, su easy fixais. Irgi jaučiu visai nesudėtinga jos išvalyti. Na va, ar aš galiu atsisėsti į galą? Gale, ne, galinė sėdinė, galinė eilė. Šiaip vos, bet telpu. Uždarysim duris. Nu visai neblogai. Važiuoti įmanoma, mieste tikrai, kokią labai ilgą kelionę norėtųsi daugiau vietos, aišku, turėti, gal kokį porankį turėti norėtųsi, bet šita mašina labiau skirta miestui, arba kai tu važiuoji kažkur užmiestyje, nedidelę, neilgą kelionę, tai visai neblogai. Žiūrėkit, vietos čia turiu, kojam patogu, sėdėti galiu, va čia galiu alkūnę irgi padėti. Šiaip toks kaip mini bosas. Mašina skirta mini bosui. Vaikams tai iš vis jau bus labai faina. Kokia kėdutė, jeigu labai mažas vaikas, arba be kėdutės. Tai... Taip šviesa. Knygai paskaityti. Laikraštukui. Nu tai ką, jaučiu metas į kelionę.
Na ką, važiuojame kelionę. Su ta mašina, su tokia agresyvia išvaizda, norisi įjungti sportinį režimą. Pažiūrim, kaip jinai traukia, kaip važiuoja. Va, biški duobėtas kelias. Bet tokia fan mašina. Tikrai jausmas mažo tokio balido užtaisyto. Nors čia yra tik tai 100 arklio galių. Bet pažiūrim, ar jinai traukia gerai. Visai neblogai. Tikrai linksma mašina. Bet koks pirmas įspūdis? Linksma, maža mašina. Kas man labai patinka, kas man labai užkliuvo, ne? Kai aš... Pažiūrėkit, kokio pločio yra veidrodėliai. Aš jaučiu, jeigu iš šono, iš kairės, iš dešinės, jaučiu, jeigu naujas vairuotojas važiuoja su tą mašiną, tai ypač pravers, nes tu viską matai, kas dedasi iš šono. Jie tikrai yra labai platus. Šitai mašinai tu matai, ir dar yra toksai kaip žuvies akis, ne? Tai tu viską matai. Pats komfortas, ne? Aišku, tikėtis, kad čia bus labai komfortiška mašina, ta bazė nėra didelė, ne? Ratų bazė nėra didelė, bet važiuoja jinai gan padoriai, taip. Turi tą neblogą jausmą. Tokį labiau gal aš linkėčiau sakyti tokį linksmą jausmą. Tokia biški agresyvo, ne, kad žmogus važiuoja, norisi su juo greičiau kažkaip pravažiuoti, ne visur pralenda, ne, nes tokia nedidelė mašina. Pabandysiu pilnų pajėgumų, ne, gazas dugnas. Miesto režimui mieste 100 arklio galių pakaks. Jaučiu važiuojant labai greit užmiestį, norėsiusi daugiau jėgos, ne, tos galios, bet mieste tikrai pakaks. Šitam reikalui šitą mašiną ir skirta. Taip, dėl pakabos. Čia turbūt vienas iš labai nelygių senų kelių. Visai neblogai, nepramuša pakabos. Matot, čia yra truputį didesnė bazė negu tokios klasės automobilių. Tai aš manau, dėl to jinai švelniau važiuoja per duobėtą kelią. Jeigu biškį duosim gazo. Visai neblogai. Net greičiau važiuojant mažiau duobių jaučiasi. Šaunuoliai Hyundai. Tokiai nebrangiai mašinai ir taip padoriai važiuoja per duobėtą kelią. Na, nesiūbuoja mašina. Va, pažiūrim. Neblogai. Sakau, mažas toks bolidukas. Dėl garso izoliacijos. Vidutinė garso izoliacija, manau, kaip šitai klasė jinai yra gera. Neerzinanti, tu nejauti, negirdi jokio vėjo, ratai, na, truputį girdi, aišku, ratukus, bet ar ten tave tai erzina, ne. Tai manau, reikia, aišku, pačiam nueiti, išbandyti, pažiūrėti, bet man asmeniškai visiškai neerzina. Išjungiame sportinį režimą, jungsim eko. Pavyzdžiui, eko, mes norim labai taupyti. Vat kas gerai, ką aš dar pastebėjau. Aišku, su sportiniu režimu ne kokius 9 litrus tikrai valgys mieste. Plius minus ten, aišku, jeigu dar labai spausim, tai jaučiu gali ir daugiau. Bet jeigu mes norim su ją pataupyti, jinai tai moka, jinai tai gali. Vat, pavyzdžiui, jungiam eko režimą, iškart jinai tampa tokia lėtesnė, malonesnė, ar net tokia, to agresyvumo jausmo kaip ir nebėra iškart. Mes gražiai išvažiuojam. Mūsų pirmas sezonas, ne, va tik išlaikėm teisės. Prašom. Visiškai negazdina
naujoką vairuotojai. Važiuoja gražiai, persirikiuoja, matomumas geras ir reikalą. Dėl didelių veidrodėlių viską matai, kas dedasi gale, iš šonų. Šiaip gabaritai gerai jaučiasi šitoj mašinai. Tai pabandysim įsibėgėjimą, aplinkelis, miesto greičiai. Priusas norėjo mane nukirsti, bet persigalvojo. Čia buvo su sportiniu režimu. Grįžtam į eko, važiuojam toliau, taupom kurą. Manau, metas grįžti mums atgal į Autofortas Motors ir grąžinti šitą mašiną. Deja, bet ją teks grąžinti. Štai mes ir grįžome po bandomojo važiavimo į Autofortas Motors saloną. Dėl sąnaudų po bandomojo važiavimo pas mus gavosi 7,5 litro. Bet čia ir sportiniam režime, ir eko režime, ir normaliam režime bevažiuojant. Truputį daugiau turbūt nei standartinis hybridas, jeigu agresyviau važinėjant. Teks grąžinti Hyundai 20. Rezumė, ką mes norime apie jį pasakyti. Jeigu jūs nenorit tarnauti daiktams, o norit, kad daiktai tarnautų jums, tai geras pavyzdys. Labai praktiškas automobilis, lengvai valomas, fainai važiuoja, linksmas, kažkiek agresyvus, sportinis, jaunimui, kaip pirmas auto, puikiai tiks. Bandykit, dalinkite savo nuomonę, komentuokit, kaip jums, kokie pliusai, minusai, gal kažkas jau ir su tokiu važinėja Vilniaus gatvėmis. Tai laikinkit, sharingit, prenumeruokit mano kanalą ir laukite kitų bandomųjų važiavimų. Iki greitų susitikimo.